savanorystė jin tokia, kai tu darai ne dėl to, kad tau moka algo, o dėl to, kad tau iš tikrųjų tai yra įdomu. Pačiame tame žodyje užkoduota yra, kad žmogus tai daro savo noru, tada, kai jis pajunta, kad kažkaip, na, čia yra jo vieta, čia yra kažkas, prie ko jis gali prisidėti, pagaliau realizuoti save. Gatvės muzikos diena festivalis, kuris vyksta jau nuo 2007 metų, jisai apskritai paremtas savanorių dalyvavimu jame. Tai yra, mes turim apie 100 savanorių, kurie kasmet prisideda prie šventės organizavimo ir be jų, tiesą sakant, na, tai nebūtų įmanoma. Savanorystė turi daug tokių aspektų, kad tu ne tik kitiems kažką duodi, tu ir pats labai daug gauni iš to. Tai yra patirtis, tai yra pažintis, kas šiam pasaulyje iš principo svarbu. Tu ne tik, kad susirandi draugų, tu gali susirasti partnerių kažkai veiklai ir tai gali tau atnešti kažkada kažkokius rezultatus gyvenime. Kitas dalykas, tu labai aiškiai išgyveni tą jausmą, kad tu gauni tik tai tada, kai tu duodi. Ir tu gauni tiek, kiek tu atiduodi pats.